Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Antroji Velykų diena, nuoširdžiai sveikinu visus čia susirinkusius su Kristaus prisikėlimo iškilme, šventomis Velykomis, taip pat tuos, kurie dalyvauja nuotoliniu būdu, žiūrėdami šventųjų mišių tiesioginę transliaciją. Išliekim Viešpačiui savo prašymus, maldavimus, padėkas, gailestį. Prašykim reikalingų malonių, kad jis prisikėlęs taptų mūsų kelrodžių gyvenime. Iš sunkumų, iššūkių, nepriteklių, ligų, nelaimių, kad prisikėlęs Viešpats mums dovanotų viltį, kad su juo, su jo malone ir pagalba gali ir bus kitai. Melskime už save pačius, už vieni kitus, lydėkim amžinybės kelyje savo brangius ir mirusius artimuosius. Mišių aukoje taip pat Dievo gailestingumui pavedame mirusiąją Oną, minint 4 mėnesius nuo jos mirties. Kad vertai galėtume mišiuose dalyvauti, pradžioje jų apgailėkime savo kaltes ir melskime Dievą gailestingumo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane, Viešpatį Dievą. Tai pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, ir nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Kristau, pasigailėk. Kristau, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Viešpatie, pasigailėk. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė geros valios žmonėms. Šloviname tave, aukštiname tave, lenkiamės tau, garbiname tave, gėrimės tavo didžia garbe. Viešpatie Dieve, dangaus valdove, visa gali Dieve Tėve. Viešpatie vienatinį Sūnau, Jėzų Kristų. Viešpatie Dieve, Dievo avinėlį, Tėvo Sūnau, tu naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Tu naikini pasaulio nuodėmes, priimk mūsų maldavimus. Tu sėdi Dievo Tėvo dešinėje, pasigailėk mūsų. Tu vienas šventas, tu vienatinis Viešpats, tu pats didingiausias Jėzau Kristau, su šventąja dvasia, Dievo Tėvo garbei. Melskimės. Dieve, naujais nariais tu nuolat gausini savo bažnyčią. Suteik jos vaikams malonę gyvenime laikytis krikštų gauto tikėjimo. Prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš apaštalų darbų. Sekminių dieną stojo Petras su 11 ir pakėlęs balsą prabilo. Izraelio vyrai, klausykite, ką pasakysiu. Jėzų Nazarietį, Dievo jums patvirtinta jį galingais darbais ir stebuklingais ženklais, kurios per jį nuveikė Dievas jūsų tarpe, kaip patys žinote. Taigi tą vyrą, Dievo valios sprendimu bei numatymu išduota, jūs nedorėlių rankomis nužudėte, prikaldami prie kryžiaus. Dievas jį prikėlė, išvaduodamas iš mirties siaubo, nes buvo neįmanoma, kad mirtis jam viešpatautų. Juk Dovydas apie jį sako, aš visuomet žvelgiu į Viešpatį,
Jis stovi mano dešinėje, kad aš nesusviruočiau. Todėl pralinksmėjo mano širdis, džiugavo mano lūpos ir mano kūnas ilsėsi su viltimi, jog tu nepaliksi mano sielos mirusiųjų buveinėje ir neduosi savo šventajam supūti. Gyvenimo kelius tu man atvėrėjai ir pripildysi mane džiaugsmo savo akivaizdoje. Brangus broliai, norėčiau jums atvirai pasakyti apie patriarchą Dovydą. Jis mirė, buvo palaidotas ir jo kapas yra mūsuose po šiai dienai. Būdamas pranašas ir žinodamas iškilmingą Dievo priesaiką, kad jo palikonys užimsęs jo sostą, Dovydas visą tai numatė ir kalbėjo apie Mesijo prisikėlimą, kad jis neliks mirusiųjų buveinėje ir jo kūnas nesupus. Ta Jėzų Dievas prikėlė ir mes visi esame jo liudytojai. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Globok mane Dievę, prie tavęs aš glaudžiuosi. Globok mane Dievę, prie tavęs aš glaudžiuosi. Kartoju tau Dievę, tu mano viešpats. Mano paveldėtas turtas, taurė mano laimės, tavo rankoje mano likimas. Aš lovinu viešpatį, kuris man išmintį duoda. Atsimena mano širdis tai net naktį. Akise nuolatos viešpats man stovi, jis mano dešinę remia, aš nedrebėsiu. Man džiaugiasi širdis krikštauja siela ir mano kūnas ramiai sau ilsėsis, juk manęs nepaliksi numirėlių būste, tu man savo draugui neleisi trūnyti. Man rodysi kelią, kuris į gyvenimą veda, pilna man bus laimė prieš tavo veidą, tavo dešiniai bus per amžius linksmybės. Velykų aukai didingai, te teikia garbę krikščionys džiaugsmingai. Atpirko avis avinėlis, Kristus sutaikino su Dievu nusidėjėlius. Mirtis ir gyvybė nuostabiai kovės. Mirti nugalėjęs viešpatauja gyvybės valdovas. Pasakyk mums, Marija, ką esi mačius kelyje, kapą, kur Kristaus kūnas gulėjo ir garbę, kurią prisikėlusi spindėjo. Angelus liūdyt nužengusius, marškas ir drabužius Kristaus kūną dengusius. Mano viltis Kristus prisikėlė, jis eis pirma jūsų į Galilėją. Žinome Kristų tikrai prisikėlus, tu nugalėtojau valdove, pasigailėk mus. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Diena laiminga viešpats padarė, džiūgaukim kelkim linksmybės. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Viešpats su jumis. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Moteris greitai paliko kapą, apimtos išgąsčio ir didelio džiaugsmo, ir bėgo pranešti mokiniams. Ir štai priešais pasirodė Jėzus ir tarė, sveikos, prisertino ir puolusios žemėn apkabino jo kojas. Jėzus joms pasakė, nebijokite, eikite ir pasakykite mano broliams, kad keliautų į Galilėją, ten jie mane pamatys. Joms beinant, keli sargybiniai atbėgo į miestą ir pranešė aukštiesiems kunigams, kas buvo įvykę. Tie susitiko su seniūnais,
pasitarę davė kareiviams daug pinigų ir primokė. Sakykite, kad jums bemiegant jo mokiniai atėję naktį jį pavogė. O jeigu apie tai išgirstų valdytojas, mes jį perkalbėsime ir apsaugosime jūs nuo nemalonumų. Šie paėmė pinigus taip ir padarė, kai buvo pamokyti. Tas gandas yra pasklidęs žydų tarpe iki šios dienos. Girdėjote viešpaties žodį. Kristus prisikėlė. Taip skelbė Velykų žinia, jis sklinda jau labai daug metų. Istorinis įvykis, reali tikrovė, bažnyčios ištikimas liudijimas ir štai pasiekia mūsų laikus, pasiekia mūsų gyvenimą. Kasmet švenčiame Kristaus prisikėlimo iškilime šventasis Velykas. Tai yra krikščioniško gyvenimo centras. Netgi ne šventos kalėdos, kaip daugelis nori sakyti ir labiau švesti, galbūt dėl asociacijos su dovanėlėm, su eglute. Tačiau centras ir viršūnė yra ne kas kitas, tačiau Kristaus prisikėlimo įvykis ir šita tikrovė. Iš čia kyla mūsų tikėjimas, iš čia kyla mūsų viltis, čia mūsų prisikėlimas. Aš kas kart kiekvienais metais džiaugiuosi, kai per šventas Velykas būna vėsoka arba šalta, nes tada jos nekelia asociacijų su prabundančios gamtos švente, su gyvybės sprogimo ir taip toliau. Ir tas žvilgsnis, netapatinimas su atbundančia gamta, leidžia mums išties pažvelgti ir pasižiūrėti, o kasgi iš tikrųjų yra šventosios Velykos. Kad tai yra mūsų išganytojo, mūsų gelbėtojo ir Dievo prisikėlimo iškilmė. Mūsų tikėjimo akmuo, mūsų tikėjimo pamatas, nuo kur galim atsispirti gyvenime ir kasdienybėje. Kristus į prisikėlimą ateina per ilgą laiką. Ateina per savo gimimą, per savo žemiško gyvenimo istoriją. Ateina skelbdamas gerąją naujieną, evangeliją, ją gyvendamas, labai aiškiai rodydamas žmonėms Dievo tėvo meilę, jį leisdamas pažinti, jį pristatydamas, jį paliudydamas, mokydamas apie dangaus karalystę. Ir Jėzus prisėmė žmogišką prigimtį, vykdo ne kieno kito, bet dangiškojo tėvo valią. Dievas matė, kad žmogus pasimetęs, žmogus paklytęs, žmogus maištauja, žmogus nori būti tarsi Dievas, galvoja, kad Dievas kažko jam neduoda, jausdamas kaltę, susidūręs su blogiu, kuris paliečia žmogaus gyvenimą. Ir taip žmogus kenčia. Jėzus vienijasi, tapatinasi su žmonija, su žmogumi, su kiekvienu iš mūsų ir dalyvauja toje kančioje.
Galime sakyti, kad mes kiekvienas dalyvaujame Jėzaus kančioje. Ir didžioji savaitė, kuomet Jėzus įžengia verbų sekmadienį į Jeruzalę, tam, kad visi šitie dalykai išsispręstų, įžengia kentėti, mirti ir prisikelti. Mes kiekvienas irgi esam kviečiami, esam pakviesti nebijoti įžengti į savo gyvenimą su visu jo svoriu, su visu jo turiniu, prisijimti, nebėgti, nenusigręžti, tačiau priimti tai, ką duoda gyvenimas. Vienytis su viešpačiu kančioje, jai reikia ir pakentėti, ta pati kančia, ne dėl kančios, bet tačiau, kad apvalytų, kad išgrynintų ir kad vestų mus toliau, vestų į mirtį sau ir gyvenimą kitam, dėl kito. Toks kiekvieno krikščionio pašaukimas. Mes matom savo labai aiškų mokytoją Jėzų Kristų. Esam pakviesti juo sekti. Tik tuomet, kada priimam savo gyvenimo kryžių, priimam Dievo valią ir net kančioje, net ligoje, nepritekliuje, ar kituose atrodytų neigiamuose dalykuose vienijame su viešpaties kančia ir mirtimi, glaudžiamės prie kryžiaus, jį imam panešėti, jame atpažįstame Jėzaus kryžiuje pažįstame ir savųjų vargų prasme. Dievas, kaip nepaliko savo vienatinio sūnaus toje kančioje ir mirtyje, taip ir mūsų kiekvieno nepaliks. Nepaliks mirtyje, nepaliks tame tamsiame kapo rūsyje, tačiau ves į prisikėlimą, į prisikėlimo šviesą, ir tiesa, į gyvenimo pilnatvę ir Dievo pažadų mūsų gyvenime išsipildymą. Tai reikia tiek, kad atrodo nedaug. Būti, dalyvauti. Toks krikščionio kelias. Vienytis su viešpačiu, visu savo gyvenimu. Tam, kad nuolat patirtume jo meilę ir gailestingumą, jo atleidimą. Nes kryžiuje kiekvieną iš mūsų jisai sutaikė su dangiškojų tėvų. Galime prie jo artintis, ypač kai sunku, ypač kuomet mūsų gyvenimą paliečia blogis, kaltės, nuoskaudos, nuodėmės, jam atiduoti, išsakyti, širdį atverti ir išlieti ir priimti jo gailestingumą, priimti jo meilę, kad būtume išgydyti, apvalyti, išlaisvinti ir sutaikyti ir prikelti naujam gyvenimui. Taigi prašykim šiandien Dievo malonės, kad Kristaus prisikėlimas mus kiekvieną padrasintų nuolat prisikelti, nuolat keltis, diena iš dienos ryštis naujam šviesos, tiesos, prisikėlusio Kristaus sekėjo gyvenimui. Tai nestinga mums jėgų įsižiūrėti į tuščią Kristaus kapą, į numestas drobules, į velykinę žvakę, kuri simbolizuoja Kristų. Ji dega ir pati save degina, save eikvoja. Tam, kad šviestų, tam, kad šildytų. Taigi ir mums primena, kad krikščionio gyvenimas, Jėzaus sekėjo gyvenimas tikrai nėra lengvas, tačiau kito kelio nėra. Tik save naudodami, tik save eikvodami, atiduodami galime gauti. Latiniškas posakis labai gražus, kad duodami gauname.
Taigi būkime tie, kurie duoda, tie, kurie dalyjasi, dalyjasi savo gyvenimu, savo vidumi, savo tikėjimu, savo širdies šilumą. Tai yra ne kas kitas kaip liudijimas. Ir šiandien ir geroji naujiena Evangelija, ir skaitinys labai aiškiai sako, kad ir anuomet tie žmonės buvo liudytojai, ir mes kiekvienas esam liudytojas prisikėlusio Kristaus. Taigi būkim gerais liudytojais ir pirmiausia tais, kurie patys tuo gyvena, o tada visada žodis pamoko, bet labiausiai patraukia ir paliudyja pavyzdys. Amen. Brangus broliai ir seserys, šią nepaprastai šventą dieną nuoširdžiai maldaukime Dievą, kad iš numirusių prisikėlęs Kristus visiems suteiktų gausių malonių ir tikro džiaugsmo. Į bendrą maldą atsiliepkim kartu sakydami, prašom tave Viešpatie. Dieve Tėve, tegu Kristaus prisikėlimas nuolat stiprina ir džiugina visą bažnyčią. Tegu visi krikščionys ištikimai laikosi krikšto pažadų ir niekada nenutolsta nuo Kristaus. Tegu valstybių vadovai vykdo Dievo valią ir nuoširdžiai siekia visuotinės gerovės. Tegu mes patys visada būsime ištikimi Kristui ir stropiai sieksime šventumo. Tegu Kristaus prisikėlimas padrasina baimingus, paguodžia nuliūdusius, o mirusiems, ypač mirusiai onai, atveria dangų. Galingasis Dieve, gyvybės ir mirties Viešpatie, prikelk dvasia mirusius ir pažadink apsnūdusius, kad visi vykdytume tavo valią ir pasiektume amžinąjį gyvenimą. Per Kristų mūsų Viešpatį. Kad visą galės Viešpats Dievas, maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Maloniai priimtų Viešpatie savo tikinčiųjų atnašas, kad tavo vardą išpažindami ir krikšto malonę atgimę, jie pasiektų amžiną palaimą. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame į viršų. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Kiekvienu metu tave Viešpatie garbinti. O ypač šią didžiąją dieną dera teikti tau šlovę. Nes mūsų velykų avinėlis Kristus jau yra paaukotas.
Jis tikrai yra tas avinėlis, kuris pasaulio nuodėmes naikina. Jis savo mirtimi mūsų mirties geluonį išrovė ir mums gyvybę prisikėlimo sugrąžino. Todėl į Velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis, su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Šventas, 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 Viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės, Hozana aukštybėse. Garbė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, Hozana aukštybėse. Tikrai tu Viešpaties šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome, šventosios dvasios galia pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes gerbėme Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes to Viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybę. Atmink Viešpaties savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną ir visą kunigiją. Atmink savo tikinčiąją poną, kurie prieš 4 mėnesius pasišaukė iš šio pasaulio. Kaip ji krikštu buvo saugusi su tavo sūnaus mirtimi, taip tas auga ir su jo prisikėlimu. Atmink mirusius, mūsų tikėjimo brolius ir seserys, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę. Leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventąja Dievo gimdytoja, mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visai šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo Sūnų Jėzų Kristų. Per jį, su juo ir jame, tau visą gali Dieve Tėve su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Drauge kalbėkime maldą, kurios pats Viešpats Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Gelbėk mūsų Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams
Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Iš patie Jėzų Kristų tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo. Ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Palinkėkite vieni kitiems prisikėlusio Kristaus ramybės. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Prisikėlęs iš numirusių Kristus, daugiau nebemiršta. Mirtis jam nebeturi galios. Yeah.
kimės. Palaikyk mumis ir viešpatie gausias Velykų malonės, kad mes įstatyti į amžinojo išganimo kelią, taptume verti tavųjų dovanų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Dievas be mūsų pačių atsiverimo, atsidavimo, bendradarbiavimo tikrai nieko negali nuveikti mūsų gyvenime. Pats Jėzus Kristus prisikėlė, buvo prikeltas todėl, kad priėmė dangiškojo tėvo valią savo gyvenime. Sutiko, atsiliepė, žengė Golgotos keliu, sakydamas, viešpatie, te praeina šita taurė mano negirta, bet teesie tavo valia. Taigi, Dievo valios pripažinimas, priėmimas, iš esmės keičia gyvenimą. Dievas, siūsdamas pasaulin savo vienatinį sūnų, kuri žmogišką prigimtį prisėmė, ją atpirko, savo kančia, mirtimi ir prisikėlimu, siunčia labai mums aiškiai žinę, kad ir mes kiekvienas galim ir būsim išgelbėti ir kilti. Tačiau norint, kad tai įvyktų, reikia mūsų atsiliepimo, mūsų jautrios, sugrūdusios širdies, kuri miršta sau ir gyvena kitam. Ne savanaudiškai, ne egoistiškai, bet dieviškai, krikščioniškai. Taigi prašykim Dievo malonės, to noro ir troškimo bendradarbiauti, gyvent kitam, gyvent Dievui, gyvent artimui. Priimkit viešpaties palaiminimą tam. Viešpat su jumis. Dievas savo sūnaus prisikėlimu jūs atpirkęs ir padaręs savo vaikais, te džiugina savo gražiausią palaimą. Atpirkėjas išvadavo jūs iš nuodėmės vergijos, visų malonių teikėjas te padeda gauti amžinąjį paveldą. Amen. Krikštu prisikėlėte Kristui bažnyčioje, dorų gyvenimu būkite verti susijungti su juo ir danguje. Amen. Ir visus jūs te palaimina visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė, aleliuja, aleliuja. Šventuoju prisikėlimu.